Kažkas iš jūsų iš tikrųjų atspėjote. Aš parašiau savo antrąją knygą. Aš nenorėjau apie tai pasakoti anksčiau. Aš šią knygą pradėjau rašyti dar praeitais metais. Pirmą puslapį aš parašiau vėlyvą naktį, kai mes dar plaukėm iš Ispanijos keltų laivų į Tenerifės salą. Būtent tada aš supratau, kad aš privalau parašyti šią knygą. Knygos pavadinimas yra Minčių architektas. Apie ką šita knyga? Šita knyga visų pirma rašyta iš visos širdies, labai ilgai ir labai skrupulingai. Šita knyga yra skirta mano brangiausiam pasaulyje žmogui. Tai yra mano sūnui Richardui. Jam dabar yra tik tai 3 metukai. Šią knygą parašiau tam, kad galėčiau su juo pasidalinti visą savo patirtimi, išmintimi ir parodyti jam ne ką mąstyti, bet kaip mąstyti. Ne vienas iš mūsų dabartiniam sąlygom nesam garantuoti, kad sulauksim rytojaus. Būtent todėl aš viską, ką norėjau pasakyti ir išmokinti savo sūnaus, aš būtent visą tai išdėsčiau savo naujausiai knygoj Minčių architektas. Knygą jau dabar galima užsisakyti, paspaudę puslapį www.zizas.lt. Šiuo metu mes ruošiame, maketuojame, redaguojame. Aš darau kai kurias korekcijas, kad knyga būtų 10 balų iš 10. Daromos viršelis ir visi kiti labai svarbus dalykai. Šiuo metu jūs galite užsakyti šią knygą už žymiai geresnę kainą, negu kuri bus, kai knyga pasirodys knygynuose. Ir plus, kiekvienam iš jūsų aš uždėsiu autografą ir parašysiu asmeninį palinkėjimą. Jeigu jūs dabar užsakysite mano naujausią knygą, pavadinimu Minčių architektas. Man yra labai svarbu, kad jūs pasidalintumėt šito video su savo draugais. Aš labai noriu, kad kiekvienas iš jūsų paspaustų mygtuką like, pasidalintų šito video ir be abejo užsakytų mano knygą. Nes man, kaip autoriui, tai yra itin svarbu. Nors knyga buvo rašyta be abejo ir mano sūnui, bet taip pat ir kiekvienam iš jūsų, kiekvienam mano senam arba naujam skaitytojui. Knyga Minčių architektas yra skirta absoliučiai kiekvienam. Jaunam arba gyvenimo mačiusiam, vyrui, moteriai, vaikui, seneliui, kiekvienam. Kiekvienas iš jūsų, kurie moka mąstyti, gali mąstyti ir nori sužinoti kažką naujo ir prajausti kažką naujo, jūs privalote perskaityti mano naujausią knygą Minčių architektas. Užsukite, prašau, į zizas.lt ir rezervuokite savo egzempliorių su autografu, asmeniniu palinkėjimu jau dabar.